kokius mintis apie sutikimą. Manau, kad rezultatas tikrai neatspindėjo, kiek pastangų įdėjome tas varžybas. Tikrai, aišku, teisintis negalima, bet turbūt visi matė, kad šiandien jėgų buvo tikrai ne per daugiausiai. Ką Neptūnas yra gera komanda, gerai sukomplektuota, turi rotaciją žaidėjų, ko mums šiandien turbūt ir pritrūko, tik tai jėgų. Na tai, manau, buvo minimalus toksai iškeltas tikslas patekti ketvertuką, aišku. Ir tikrai buvo sunkios varžybos su Utena, labai daug jėgų pareikalavo, netgi man pačiam galiu pavyzdžiui, raumenis jau varžybų gale prieš Uteną pradėjo traukinėti, tai buvau laimingas, kad pabaigiau tas varžybas. O šiaip minimalus tikslas įvyktas, patekom į ketvertuką. Aplinkybės privertė, ne iš gero gyvenimo tą darėm. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas - čempiono instinktas.